O čia mes dabar esame visiškoj tikroj laboratorijoje su Kristoferiu. Čia priima tik didelius vaikus. Ir Kristoferis maišo vandenį, kviečių gemalus ir muilą. Ir mes tuoj išiminėsim DNR iš jo. Taip, Kristoferi? Aš manau, kad praėjo vieną minutę. Skaitam, kas toliau. Taip? DNA. Deoxyribonucleic. A, toliau. Using the graduated cylinder. Measure up. Padarim. The meat tenderizer chops up the proteins that hold the DNA tightly coiled. Čia mums instrukcijos, ką daryti, ir mes čia turim normalius chemikalus, viską ir viską darim. Na, čia turim toks burbulas burbulų. Jo, toks pietis burbulų, ar ne? Palauk, man nelabai pavyksta sufokusuoti. Ne, čia, kur yra alkoholis, tai yra toks... Viršui alkoholis, apačioj yra... Toks burbulas didelis. Jo, gali man truputėlį savo pirštukus patraukti, kad aš galėčiau sufokusuoti į viduriuką. O ten matosi maži burbuliukai ir jie yra DNA's, DNR, ar ne? Va šita dalis. Mes ją ištraukėm jau iš kviečių. Taip, čia yra DNR. Va šitas baltas, palauk, nejudink to, baltas taškelis ant tavo pagaliuko, jis yra DNR ir mes jį ištraukime. Jis yra šiek tiek sumaišytas su proteinais, su polisacharidais, nes mes jį greitai ištraukėm, bet jame yra DNR. Čia mes darom kitą eksperimentą, Kristoferis tirs kraują. Taip, mes bandysim nustatyti kraujo grupę. Na, mes su Kristoferiu nespėjom nufilmuoti, nes mažai laiko. Bet mes išsiaiškinam, kad kraujas buvo pozityvus, plus, ir jo grupė buvo AB. Tikriausiai tai yra trečioji grupė. Taip, aš dar palyginsiu. Mes Europoje pripratę prie numeriais, o dabar Amerikoje čia AB ir AB. Ir čia mūsų paskutinis trečias eksperimentas ir mes sužinosim, kokie antimikrobiniai skysčiai, pavyzdžiui, aš va matau čia, matai hand gel kažkoks, tai antimikrobinis muilas, paprastas muilas, čia yra valiklis naminis, čia yra baliklis, čia bakterijos. Ir kas tiksliai užmuša mikrobus, o kas ne. Na va, mes čia primaišėme, pas mus čia yra be bakterijų, čia vienas ir du yra testuojami tokie. Tai yra be bakterijų, čia yra tik bakterijos, o čia yra bakterijos trijose sumaišytos su įvairiais dalykais. Mes testuojame pirmą baliklį, kas yra chloras, paprastą muilą rankų ir tokį antibakterinį rankų gelį. Ir tuoj mes primaišėme čia ir laukime. Dabar Kristoferis paėmė indikatorių ir įlašino po vieną lašiuką į visus penkis. Na va, mes įdėjome ultravioletinę šviesą, kad geriau matytųsi. Tai pirmas neturi bakterijų, jis neturi spalvos. O antras turi ryškę spalvą, nes jis turi bakterijas. Paprastas muilas. O tai reiškia, pažiūrėk, visur liko bakterijų. Trys yra tas chloras. Chloras, pažiūrėk, jis nieko nenuvalė. Nu, biškį sumažino, ne tokia ryški spalva, ar ne? Keturi yra muilas. Muilas paprastas, ar ne? Paspausk dar kartą. Paprastas muilas nenuėmė bakterijų. Nu, kaip ir reikėjo tikėtis, jis neturėjo. Irgi ir penki yra tas gelis, kuris skaitosi prieš bakterinius. Pažiūrėk, nieko nenuėmė. Chloras šiek tiek nuėmė, o prieš bakterinis gelis suveikė lygiai taip pat, kaip ir paprastas muilas. Matai, tai reiškia visiškai neverta jos naudoti.